Nu, labas rytas. Labą rytą. Gerai išmiegojom, labai geras matrasas. Einu pasivaikščio dabar, po Palermo. Pažiūrėsim, kas čia gero dieną. Va, vėl atėjom, kur čia vakar buvom atėję prie to teatro Masimo. Čia viskas uždaryt, neaišku, čia gal tik tai atidaro, kai vyks kokie nors ten tie spektakliai ar kažkas. Tai va, pasirodo, nėra čia toks sens pastatyti, kur ten 1892 liktais ir yra trečias didžiausias Europoj operos teatras po Paryžiaus ir Vienos ten kažkokių teatrų. O, čia gražiai toks skverelis iš visų pusių. Fontanai va kažkokie. Pastatai tokie įspūdingi. Iš visų keturių sangrįžos pusių. Čia kažkoks toks, man atrodo, pagrindinis fontanas. Nėra žmonių visai. Policijos tik tai pristoja, nežinau, čia gal ateit, negal. Uždaryt. Įdomiai gražiai, visokių pastatų. Fainiausia, kad gali prieiti visur. Šventos Katerinos kažkiek bažnyčių. O čia tai jau kažkokio gal rotušė, kokio kas. Nes vat kažkokių pareigūnų pristoja, čia saugo durys, kažkas čia žadė vykti matyti. Ta tokį dar reiktų parestauruoti biškiai pagrįvęs. Gražiai tokia aikštė, nu ir tą reiktų parestauruoti. Su pusiu. Fontans su daug visokių naked dudes. Nu tai visur, kur tik statulos, ten nuogiai, ten... Neužlėpsiu drabužių. Kokia, aš esu conservative, ne? Nu, tai po to drabužiai išeis iš mados. Ai, nu jo. Ir ką po to, po kelių metų susai, kinemadingi tie skulptūristai. Kol nukaldina, na, matyti tą skulptūrą, jau nespėja išeiti iš mados. Varam toliau. Kažkas čia susiję šitas pastat su Giuseppe Garibaldžiu. Nežinau, kas tos Giuseppe. Bet toks neatrestauruotis, nusilupęs, žiūri gražus, bet toks pakiužės. Bet savotiškai gražiai, kad ir pakiužės. Jis autentiškas. O, čia koksai. Žemartai atidaryti galim įveiti. Ai, čia yra pasirodo Palermo katedra. 12 amžiaus kaip ir, bet iki pat 1800 ten buvo daug kartų ten restauruota, perstatyta per dizains pakeis, tai visai ne taip atrodė pradžioj, bet va paskutinė ta restauracija, ta vis pakeitime tokie dideliai buvo 1800 kažkada ten. Einam pažiūrėti, kas toliau. Fainis parkelis, toks su tam palmėm, toks tropinis. Apelsinų, bet čia irgi va tokie šašuoti visi. Taškuoti kažkokie čia. Ar pasiliguoja, ai, gal pasiliguoja čia kažkokių juodų taškų. Galvojau, gal nupurškė, kad nesuvalgytų turistai. Laiptukais kaip ir žlip norėtas, bet aptvert. Bet dizains kaip ir buvo, kad čia būt galim laipėti jaučiu. Dano. Ai va, įveims. Bet užrakins. Senokai jau panašu. Niks nenuravnėt. Gražus parkeliai tokie. Na. O. Atrodo, taip, iš vienos pusės, iš kitos pusės, sakė taip. O ne? Aha. Kurios gražio? Pati dar. Ai, pažiūrėsim.
kiek į miesto vartą ir kas čia pėsas žino. Nu gal iš šitos pusės gražiau, jo, toks galingas. Galiu biškį nueiti. Einam atgal į miestą. Jau tai įsidarbino fotografė. Viena gulčia, viena statmenai. O, šitą katedrą iš kito šono. Iš galo. Biškį šono, va, tos pagrindinės gatvės, pažiūrėsim, kas čia giliau įlindas. Čia va kažkas gražaus. Terasa kažkokia ar kas čia. Krepšys. Skleps kažkoks. Na, ką tai čia? Piktšuo. Čia tikas pakraštinės gatvelis. Ne, čia miesto pakraštis tiesiog nusukus nuo pagrindinės centro gatvės. Čia kažkoks istorinis turgus turėtų būti. Kapo turgus. Kapo market. Visokių alyvogių prieskonių. O, kiek žuvų įvairiausių. O, čiūkis tos įdomus. Jis plokščias. Didžiul gal. Daržovė. Dar daržovė. Vaisių, sulčių. Čia kažkaip papuolėm prieš eismą, atrodo. Visas turistų trafiks naro į apačią. O, čia žiūrėk. Grazie. Kardo žuvė, kai. Yes. Mūsų labai apstojusios tos visas. Na? Na, bažnytėlė kažkas. Šuniuks. Vėl kažkok bažnyčiai. 2 eurų bilet. Einam, pažiūrėsim turgui, kas už 2 eurus, kokie ir bažnyčia. O, eik tu savo. Eik tu šiek tiek čia viską. Kokio detalumo čia viskas, kiek čia visokių raižinių. Nu, įspūdingiau atrodo negu tą katedrą. Pažiūrėt, kur mes čia esam. Žodžiu, čia tokia to Alkapo bažnyčia. Nieko daug informacijos nėra, bet atrodo tai įspūdingai. Tikrai geriau atrodo, negu tą katedrą, ne? Dar įdomiau tokius tos pakampius visokius. Pažintėjus kabinėlę, kabinet. Varguniukai tokie mažyčiai. Ten dar vieni. Pidės šiandėlės. Sėtynai. Kiek nudau per. Nu daug čia visko vyksta, ne? Mirgu. Gražiai. Lindam atgal į turgų,
visokių datulių jau jau ten nuar pirkti. Toks arabiškas, ne? Jo, čia taip pat taip ir rašė. Prieskonių. O čia kokia eilė, čia kažkas skanaus jau duoda. Kas yra Riana, Vigatorijo gastronomikas. Jo, čia kažkas skaniai duoda, pažiūrėjau. Čia maisto. Ai, jo. Maisto turus kažkoks, matyti, jau yra užreikti. Užpirkt viskas. Na, nori? Tokio to frito misto. Tai atrodo tas frito misto. Kas kai žinkai ten, tai buvo išfritint. Va, tų kardžių čia populiarų, 25 eurų už kilogramą tikriausiai. Sardinės, 4 eurų. 10 eurų tie kalmarai. Riešutų, alyvagių. Sūrių. Bazilika įkvėpia. Na va, čia dar pabaigyti. Ai, ne, ten dar yra. Lendam atgal į turgų, pažiūrėsim, gal maistuko kažkokią. Tai salotas visokis gerai atrodo, žiauriai. O, čia kai didumą, ai, tas šiaip. Nežinau, kas čia tuns. Tikriausiai gal tuns. Salotėlių visokių, ai, tiesiog čia visų. Kaupės eilės jau. Ai, tu čia pažiūrime, ne? Tai labai gerai atrodo. O, va, kiek čia įvaitė šašlykų kažkių gavo, žuvies, man atrodo. Kažkių bulvytė, da kažkia žuvytė. Ta bulvė. Jo, va, čia kiuks. 15 eurų gavos daug. Take away reikia imti. Ir duoti, kiek iškart sako, čia, man atrodo, pastatys mums duoja visus. Jo, jo, jis tikrai. Nu, užkandom, einam atgal. Va, išėjom iš to turgos. Niek daugiau nebevalgiam. Papuolėm į kitą turgų užuolaidų. Staltysio ar ko čia medžiagų. Aha, vien medžiagas visokia sveiva. Kelimų, pagalvėlių. Spalvotas visas gražias, sicilietiškas tokias. Na, čia šiaip drabužių maikių. Pasakytų maikės reikia. Giorgio Armani gali čia gauti, man atrodo. Nu, jau mėnesį Italijoje beveik. Bet ar nekart nepasidarėm iš to kavinuko kavos. Visą laiką arba iš kapsulių, arba va, užsipilam tiesiai į podėlį lietuviškai. Reik pagaliau pasidaryti vieną kartą šitam tokiam virduliukė. Pažiūrėsim, kaip čia gaunas. Va, kol verdi, parodys vaizdėlį. Toks va, galinis kiems grins. Ten vertėlė kažkokie. Toks jau visiškas višas galinis. Bet va, vis tiek, ten va, kažkoks šventųjų paveikslėlis, kažkokia koplytėlė, ne koplytėlė, visokio padaryti. Dabar. O geras, va, net neužvyrės nieką,
jau kiek pritekėjo ir tos kavos iš anksčių, kai atsukdavo ant viso gazo tokiam ten vardukliukiu. Jau va, va taip tik tai būdavo, tai pradėdavo šaudyti, taškytis. Nu va, jau čia ką viskas gal. Du tokie padukai gavos pilni. Neblogai. Skaniai štikra. Skaniau negu, kai mes užsipilam tiesiog podėlį, tą pačią kavą. Pasakys. Labai gerai. Labai skaniai, labai gerai kava. I'm impressed. Na ta. Nu, varam vėl, išbuom iki namų. Atsiputėm. O čia jau gatvė žmonių pilna, kaip... Ai, nu toks pietų mets matyti. Pilna kaip naktį. Panašiai. Visi gal varo valgyti kažką. O čia irgi kažkoks kitas žymus teatras. Garibaldžio. O čia jau tikras didmestis. Gucci, visos parduotuvės, Gucci, Prada, viskas, ką tik nori. Didelis gatvės, šopingai, šmopingai. Labai jau skirias nuo to, kur čia ką tik už kampo paėjus turgelis. Tokių parkelių dar gražių. Statulų, skulptūrų. Čia kažkok nedirbant. Toks va pajūris. Čia kažkokie rūmai uždaryti. Šiukšliai primesti. Va, išlindom prie to fontano, kur ryte buvom, tik iš šono. Čia tokia aikštė, ne aikštė, sangrištė greič, kur visi gražus pastatai iš jūsų pusė. Nu, visi, čia į dešinį namai tuoj. Nu, čia jau atrodo prasidėt vakarėliai. Vis laukia išėjo vakarui baliavoti. Nors yra antradienis. Nu, felžina, gal man tik taip atrodo. Gal čia tik turistai išlindė. Nes čia tik ta gatvė turistinė. Nu, mes ką, varom namo. Ir ryti kitą miestelį jau. Už poros valandų kelio čia pakrantė. Varysim, ten dvi dienas apsistosim. Jau užsisakėm kambarėlį. Ir bus matyti, ten biškį jau toks ramesnis prie jūros. Pačilint. Tai va, tiek žinių, iki ryt. Čia.